patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki, įsijungę šį kanalą. Džiaugiuosi matydamas mūsų studijoje istoriką Norbertą Černauską. Labadiena. Sveiki. Kuris parašė dar vieną puikią knygą, tačiau prieš pristatydamas ją, aš noriu prisiminti kitą, kurią skaičiau vaikystėje. Buvau kaip pamišęs toks fantastikos mėgėjas, skaičiau daugybę Bredberio, Lemo, Strugackių. Ir buvo toksai Robertas Heinleinas, kuris parašė be kita ko knygą Durys į vasarą. Ten buvo katinas, kuris vis eidavo prie vienų durų, prie kitų ir jam prašydavo, kad būtų atidarytos ir ten būdavo visą laiką žiema. Tačiau jis ieškojo tos versijos savo pasaulio, kurioje atsidarytų kada nors durys ir jis ten rastų vasarą. Tai ta mintis man kilo skaitant Norberto naują knygą Trumpa neįvykusi Lietuvos istorija, kadangi tai yra vienas iš turbūt metodinių būdų, analitinių būdų pamėginti aptikti tai, ko mes neturėjome galimybės patirti. Kitaip tariant, pakalbėsime šiandien apie Lietuvą, kurios nebuvo. Na, o kalbame mes šiandien laiku, kada vyksta eilinė politinė vidaus krizė, kada žmonės esantis valdžioje vėl demonstruoja tam tikras savybes, kurių, ko gero, galima rasti ir praeity. Vis dėlto, Norbertai, kas tai yra per knyga? Ne mokslinis darbas, ne grožinė literatūra, ne fantastinė literatūra. Tai kas tai yra per žanras ir kas tai yra per knyga? Pirmiausia, akivaizdu, kad knyga, kuri neturi akademinių rangų, nes nėra recenzuojama. Nors man kai kas sakė, reikėjo pabandyti pasiūlyti, bet aš jau nenorėjau šiurpinti kolegų, kad gauti už tai akademinius kažkokius taškus. Tai iki galo aš nežinau, kaip pasakyti, aš savo iki galo nesu atsakęs. Vis dėlto aš manau, kad tai yra istorinė knyga arba knyga apie istoriją. Tai to gal ir užtenka. Fantastika ne. Kai kas sako, kad tai yra hibridas istorijos ir grožinės literatūros, gal, bet vis tiek labiau į istorijos pusę. Vis tiek tai yra istorinio mąstymo dalis. Ir vis dėlto naudoju kai kuriuos istoriko instrumentus. Ne kai kuriuos, o daugelį. Man patinka pačiam gale, aišku, atsakyti klausimus, kuriuos aš mintyse ruošiausi beskaitydamas. Ir ten viena iš tų versijų atsakyti į šitą mano klausimą, ten taip parašyta. Šiuo tekstu siekiama mobilizuoti tam tikrą praeities patirtį, nes neįvykusi patirtis taip pat gali virsti patirtimi, kuri padėtų dabarčiai ir ateičiai. Tai kaip jinai gali padėti mūsų dabarčiai? Gali netgi tapti kaip tam tikra terapija, nes aš manau, kad svarstymų mūsų visuomeniai vis dar yra, kokie mes būtumėm, jeigu nebūtumėm okupuoti. Tai gali būti labai toks telkintis dalykas, gali būti labai blaškantis, kad nuleidžiam rankas, nieko nedarom ir tik svarstom, kaip čia galėjo viskas būti. Tai mano daugiau gal ta versija terapinė ir aš sakyčiau vat kaip jūs paminėjot, tai vis dėlto, nepaisant to, kas įvyko, kokius mes turėjom nuostolius baisius, mes esame pasiekę labai daug ir čia galima net įvesti alternatyvą, kad o jeigu mes būtumėm to nepasiekę, ką pasiekėm per 30 metų, tai reikia įvertinti situaciją ir džiaugtis ir, kaip sakyt, stengtis šitoj nelengvoj situacijai geopolitiniai gyventi toliau. Kad ateityje niekam nebereikėtų rašyti alternatyvių istorijų. Prieš neriant truputį į ne siužetą, bet turbūt į struktūrą ir faktologiją, noriu paminėti visgi kitą garsią knygą, kuri Lietuvoje buvo aptarinėjama ir plačiai skaitama. Tai tokiu baisiu pavadinimu paskutinė Lietuvos vasara ir visgi jos žmonių ir visuomenės būtis, buvis, gyvenimai 1940 metų viduryje. Šitiek surinkus duomenų, šitiek per save praleidus, turbūt ir periodikos iškarpų arba laiškų arba kažko tokio, kas dūlėjo archyvuose. Noriu dabar pasikalbėti apie paralelės už šiandieną. Tarkim, tada ryškiausi ir valstybės, ir žmonių bruožai, neurozės, lūkesčiai, nes kažkaip tai šiurpokai, man atrodo, gal dar pritempiant, bet truputį yra jau tam tikrų atsikartojimo atspalvių dabar.
Yra galima pamatyti, bet aš vis dėlto lygindamas tą situaciją su dabartinė, matau, kad akivaizdžiai mes esame geresnėje situacijoje, akivaizdžiai. Čia reikia dėkoti ir mūsų, keistai skamba šiais laikais, dėkoti politikams per 30 metų, kas yra pasiekta, nes tuo metu mes buvome vieni, dabar tikrai nesame vieni ir puikiai suprantam, iš kur yra grėsmės, kažkaip nebandom laviruoti, prisitaikyti, tai situacija yra, man atrodo, tikrai geresnė. Tai neapdraudžia nuo kažkokių blogybių galimų, bet tikrai situacija yra geresnė. Tai taip pat, bet 40 metai man vis dėlto norėjusi pamatyti ir įrodyti, kad tai nėra kažkoks tai valstybės važiavimas ir visuomenės į kažkokią prarąją. Man atrodo, kad tai yra kaip tik viršūnė, kuri yra nutraukta. Tai man atrodo, tą norėjusi parodyti, kad pamokas reikia išmokti, kas buvo, bet pernelyg jausti kaltę, kaip aukoms dėl užpoliko, reikėtų gal šito atsikratyti. O tas momentas važiavimo į prarąją, kuris buvo tarsi na, ir mokykloje, po to ta visa, na, mokyklą turime ne vidurinė, kai mokėmės dar besibaigiant Sovietų imperijai paskutiniais jos metais ir paskui Sąjūdyje, tarsi buvo aiškinama, kad tai buvo na, toks nelaimingas kaip ir atsitikimas, kažkoks obuolys nuraškytas, kuris neaišku, kaip ten kabėjo ir ką jisai darė. Vieni sakė, kad jisai buvo pribrendęs revoliucijom permainom, aišku, o kiti sakė, kad na, tiesiog blogi žmonės susitarė ir paėmė, bet iš to kyla turbūt vat, ir visas šitas darbas, kuris sako, kad žmonės tuo metu svajojo, ar ne, kūrė strategijas, planavo ateitį ir matyti, na, gyveno visgi ne pasaulio pabaigos nuotaikom turbūt tą vasarą. Tikrai ne. Aš žiūrėdamas paskutinių metų, ten 37, 8, 9, planus, planavimus, nuo investicijų kažkokių, tai grandiozinių projektų, elektrifikacijos, nežinau, kelių tiesimo, užtvankų statymo, iki paprasto žmogaus ūkininko planavimo. Jis tikrai nemąstė, kad už 2 mėnesių viskam bus pabaiga. O tarsi mes iš istoriografijos, jau nekalbant apie sovietinę ten propagandą, tarsi turėtumėm susidaryti įspūdį, kad štai, nežinau, 40-metis ekonominė krizė, čia autoritarizmas, viskas ritasi į pabaigą ir okupacija tarsi yra, nu, va, tokia logiška išdava. Tai man atrodo, kad šito, ačiū Dievo, kad vis jo mažėjo šito požiūrio Lietuvoje ir aš stengiausi su šituo pakovoti, kad tikrai čia nėra jokia natūrali išdava tai, kas įvyko 40 metais Lietuvoje. Bet žiūrint į tą istoriją, kuri įvyko, vis dar mes kalbame, taip. Viskas atsitiko 1, 2, 3, tarkim, na, tokio nebuvo slinkties į nebūtį, o atsitiko dėl to, kad, na, dėl nuo mūsų nepriklausančių priežasčių kažkas, na, leido tokiems susitarimams įvykti, ar ne? Nu, taip, jeigu mes norime žiūrėti tą kelią į nebūtį, tai tikriausiai reikėtų nežiūrėti, kada ten perversmas buvo Lietuvoje, kada ekonominė krizė, kada, nežinau, santykiai su Lenkija paštrėjo, o tiesiog reikia pradėti. Molotovo-Ribbentropo paktas, įvyksta Maskvoje tas, Berlyne tas, čia yra 1, 2, 3, kitai tariant. Tie 1, 2, 3, būtent šitoje situacijai. Ir palyginus netgi, žinant šitą situaciją ir žinant tai, kad mūsų vadovybė, manau, kad įtarė tam tikrus dalykus, bet ne iki galo žinojo informaciją, ji dar visai gerai, gerą pusmetį laviravo tarp šitų aštrių uolų. Tai dar nėra taip irgi blogai, kad tiesiog paleistas vairas buvo. Tai sakyčiau, kad pamokų mes turime kokių išmokti, bet užsiimti savigraužą kažkokią tai ir kaltinti save dėl to, kas įvyko, čia yra per daug. Gerai, eikime prie tokių, na, publiką labiau, galbūt jos fantaziją ir na, gebėjimus fantazuoti žadinančių procedūrų. Tai aš norėjau paklausti apie pseudo istorijos apologetus, nes knygoje minimas toksai Česlovas Gedgaudas, nepaminėta Statkutė Rozalės kažkodėl, bet tai yra pakankamai įdomus žmonės,
kurie na, savo gyvenime tikėjo visgi mūsų kažkokia išskirtinė tautos na, misija, kuri ten vos neišmokė turbūt nu, ir romėnus, ir graikus ten visko, ko jie moka. Nebaisu buvo rašant, kad na, kažkaip pats gali atsidurti va, šalia žmonių, kurie truputį pseudo istoriniais veikalais užsiminėjo. Rašant kažkokią alternatyvę istoriją visą laiką šitas yra turi apie tai galvoti, bet dėl to ir deklaruoji savo žanrą, tikslus, kaip tu tai darai. Minėti asmenis jūsų nedeklaruoja, jie tai tiesiog pateikia rimtų veidų kaip duotybė. O Statkutė neatsidūrė tik dėl to, kad realių laikų tuo metu, 68 metais, jį dar nebuvo nieko, man atrodo, apčiuopiamo paskelbusi, skirtingai negu minėtas Gedgaudas. Tai čia yra pagrindinis skirtumas. Kad tu deklaruoji, ką padarai, atskleidi kortas, kaip pasakyti. Na gerai, praeisim dar prie to tikėjimo ir iš kur jisai kyla visgi, o pradėkim nuo, na, turbūt pirmojo pavadinimo, nes knyga turi du pavadinimus, nežinau, ar matėt ar ne, aš tai neatkreipiau dėmesio, tiesą sakant, kai pirmą kartą mačiau, bet kad čia yra visgi taip fainai fado, ir tai nėra kokio nors NKVD ar ko nors iššifravimas, o tiesiog fado, būtent portugališkos žanro dainavimo pavadinimas. Tai dabar aš tiesiog paprastai paklausiu, kodėl. Tokia svarbi ta portugališka linija šitoje knygoje. Kai svarstome apie alternatyvas neokupuotos Lietuvos, yra, ne aš ne pirmas tai darau, yra pasvarstymų tų ir tokių apčiuopiamų skaičiavimų įvairių. Ir profesorius Zenonas Norkus yra daręs ir Eidintas. Dažnai yra minimas Suomijos pavadinimas, kaip realios alternatyvos bandymo pasilyginti, kas galėjo būti. Tikrai ne Danijos. Tai savaime suprantama, kad ta Suomija yra, bet man kažkaip tai Portugalija šiek tiek vienu metu šmieštelėjo ir aš galvojau, kad tai gal tas netikėtumas yra ir dar geriau. Ir jis nėra toks visiškai atsitiktinis, nes mes turime tam tikrų panašumų. Pavyzdžiui, 26 metais kaip ir Lietuva, Portugalija tampa autoritarinė, turi savo tautos vadą, turi kaimyną, kuris didesnį, kuris komplikuotas santykis istorijoje yra, turi didingą praeitį, kurios ilgisi. Panaši gal net ir socialinė kažkokia būklė yra 20 amžiaus pradžioje. Marijos žemės irgi kartu. Tai yra tų panašumų, kurie man atrodė, kad visai gal ir apčiuopiami, ir netikėti. Tai dėl to netikėtumo ir pabrėžiant tokį, vis dėl to, kad tai yra neįvykus istorija, labai tiko. O pats fadu, ilgai aš galvojau, koks galėtų tas būti žodis portugališkas, ar saudadė, ar kas reiškia ilgesi. Prieš šitą buvo apsistota, nes pats žanras, dainavimo forma dažnai kalba, jeigu tekstus panagrinėjus, apie laikus, kurie neįvyko, bet galėjo įvykti. Toks ilgesys kažkiam tai praeities neįvykusiam laikui. Tai ta mintis man labai patiko, užvaldė tiesiog, kad nu, vis dėlto mes irgi turim ilgesį neįvykusiam laikui, ne dėl savo kaltės, vat būtent užgrobtai Lietuvai ir kokie jį galėjo būti. Na, tai iš tiesų daro tą kūrinį tokį, na, nutolstą nuo sauso svarstymo, kas būtų, akivaizdu, kas Suomija iš tiesų toksai, na, paralelinė linija, kuri nuvažiavo natūralesnė savo linkme, negu kad mūsų iškia nulenkta žemyn buvo. Ten dar buvo, aišku, įdomus palyginimas, kad jeigu Lietuviai giriasi savo praeitim didinga nuo jūros iki jūros, tai nuo Portugalai nuo kranto iki kranto, ne, lygti taip. Visgi du personažai, na, personažų knygoje nėra, bet yra daug minima istorinių, na, asmenybių. Palyginkime juos truputį, jeigu išeina lyginti visgi Salazarą, tai tas pats būtent atėjęs perversmo metu tautos tėvas ir Antanas Smetona, kuris irgi minimas jau retrospektyviai visoje knygoje. Kaip jie du atrodo, na, įtakoje savo šalims? Jeigu žiūrėti į apskritai dar tarpukario autoritarus Europos, tai aš sakyčiau, kad jie yra panašiausi. Bet kita vertus, daug yra skirtumų. Pradedant tuo, kad Antanas Smetona vis dėlto yra vyresnis ir jį reikėtų laikyti tokiu daugiau 20 amžiaus pačios pradžios politikų ir lietuvišką kontekstą turėti. Salazaras yra šiek tiek jaunesnis ir jo tapatybė politinė jau šiek tiek, sakyčiau, yra
pasislinkusi į giliau į 20 amžiaus pusę. Toliau vienas yra ekonomistas ir stiprus ekonomistas, aš kaip suprantu, Salazaras. Smetona yra, pavadinkim, filosofas, teisininkas, kitos trajektorijos mąstymo. Ir labai svarbus dalykas, kad Salazaras bent jau pradžioje labai smarkiai akcentavo sąryšį su katalikų bažnyčia. Katalikiški abu kraštai. Salazaras netgi ėjo kartu kurį laiką su bažnyčia. Smetona vis laik turėjo tokį normalų santykį, bet jo jau aplinka tautininkų komplikuotą santykį turėjo su bažnyčia. Tai čia tokie vat ir panašumai, ir skirtumai. Tai, nu, ir aišku, į senatvę Salazaras, mes nežinom kaip Smetona, dar po 10 metų Salazaras vis dėlto toks griežtėjo ir atsirado ir vis daugiau tos saugumo policijos, slaptosios policijos, aišku, įsivėlė į karus kolonijose, tai gal tai lėmė jo tokią griežtesnę politiką, bet palyginti galima juos. Aš suvokiu, kad knyga rašo, na, ne iš dangaus kabinama, kaip išjungi visus stabdžius ir fantazuoja, nu, tai čia yra labai didis malonumas, aišku, kuriai, bet visgi remtasi daugybę medžiagos ir neįprasta skaityti tokio žanro knygą, kurioje daug išnašų, kuri pagrindžiama kryptis. Pakalbėkim trumpai apie plėtros strategijas, nes, kaip suprantu, visgi šalis irgi planavo, kūrė, kas čia turėtų būti po 10 metų, po 20 metų. Ir jeigu išeitų truputį palyginti, galbūt teko skaityti Lietuva 2030 arba Lietuva 2050, norėčiau tokio pjūvio stilistikos, mąstymo, ambicingumo prasmėmis. 2030 ir 2050, aš sakyčiau, kad nu, mes tarpukarį neturėjom tokios strategijos. Čia aš ją klyjavau iš labai paskirų planų, atskirų ministerijų, atskirų politikų, mokslininkų pasvarstymų. Dabar yra tokia strateginės kryptis, apskaičiuota, gal mažiau skaičiavimo, bet tokia idėja. Ir aišku, daugiau rodo man tie dokumentai, ne kaip mes atrodysim, bet aš kaip istorikas juos žiūrėčiau, labiau parodo pačią visuomenę, kuri tą nuotrauką, kuri sukuria tą dokumentą. Pavyzdžiui, 2030, akivaizdu, kad būta blaškimasi ir mums skauda, kur mes čia esam. Tikrai nesam po sovietinės šalis, ačiū Dievui, jau šito atsikratėm, bet kaip čia pasakyti, kad mes ne rytų Europa. Ir tada ieškojimas didžiulis yra, mes Šiaurės Europą bandymas kabintis ir net strategijoje atsiranda, kad esame Šiaurėje. Tai daugiau parodo apie pačią visuomenę, kuri kūrė šitą strategiją. Man beje pati rimčiausia ir taikliausia, sakyčiau, geriausiai paruošta iš strategijų yra 2050 dar taip nuosekliai su nagrinėjęs globalios Lietuvos. Man atrodo, labai taikliai fiksuotos problemos, labai taikliai fiksuota, ką reikia daryti. Ir jai jau yra apie 10 metų, man atrodo, ir viskas ten labai taikliai iki šiol įgyvendinama, arba ji nėra nepasensta. Tai va, aš sakyčiau, kad yra labai taiklių tų mūsų strategijų. Kaip tariant, matant šitos dokumentus, istoriškai vertinant, tai branda visuomenės fiksuotina, ar ne, kad visgi na, po to blaškymosi, kad na, konstitucija, tarkim, irgi nu, strategija, ne, iš esmės turbūt, tai tenai daug yra bombų palikta tam tikrų dėl to, kad tuomet tokios buvo na, mentalinės turbūt galimybės, paskui, aišku, ten kitos tos strategijos, bet šitoji, kuri kalba apie tai, ką mes norime nu, pasiekti šitoje žemės vietoje, turbūt yra pasiekmė tų ilgesnių procesų, apie kuriuos turbūt kalbama ir čia. Ir visgi dabar toksai įdomus posūkis, aš priminsiu, nu, ne priminsiu, pasakysiu, išduosiu vieną savoką, senoji gvardija, ne? Ten yra minima knygoje tokia valdančioji grupė žmonių, kurie likę nuo jau mirusio tuo metu, nes įvykiai vyksta 68 metais alternatyvioje Lietuvos istorijoje, miręs jau Smetona, likę žmonės iš to laikmečio. Ir aš prisimenu šioje studijoje sėdėjusi kitą istoriką, Saulių Grybkauską, su kuriuo aptarinėjome skundus Maskvai. Ir mes kalbėjome apie tą lėtą rūgimą arba vėlyvą į ten Griškevičių. Ir aš kažkaip galvoju, kad ta sena gvardija, ar įvyko okupacija, ar neįvyko, tuo metu turėjo surūkti kažkas ko gero. Ir nu, čia gal laikmetis ne visai sutampa, gal Griškevičius vėliau atsitiko, bet vat, apie tą tokį elitą, kuris užsibūna ir kur tie požymiai, kad jisai pradės rūkti, kada jie atsiranda.
Čia taip apibendrinus buvo atvejis, nu, švelniai galima pasakyti, kad tai yra tiesiog autoritarizmo pasiekmė. Tai, aišku, Griškevičiaus ir ko kompanija, tai čia jau švelnų žodis yra autoritarizmas. Aš šitą situaciją sprendžiau, tiesiog galvojau, matydamas pavyzdžius tos pačios Portugalijos ar Ispanijos, kad anksčiau ar vėliau to šalis nu, buvo neišvengiama, kad demokratizuosis. Tada tiesiog nagrinėjau, kaip įvyksta ta demokratizacija. Dažniausiai autoritaras ar diktatorius miršta, o aplink esanti jo patikėtinių ar pavaduotojų, ar kaip čia pavadinti, kompaniją, ji dar galvoja, kad mes įsilaikysim. Ir kažkokiu būdu, ypač Portugalijai, paskiria kitą žmogų, bando transformuotis kažkaip, bet viskas nebeveikia šitie dalykai. Ir galiausiai dar labiau yra užsisėdima, dar labiau prarūkstama ir galiausiai viskas baigėsi kažkokia kibirkštimi. Didesnė, mažesnė išeina žmonės į gatves, dar kažkaip generolai susirenka ir nutraukia visą šitą giją. Tai ta senoji gvardija yra nu, bandymas tokio analogo principu, žiūrint į Pirenus, perkelti kažką tai į Lietuvą. Tai dėl to ir atsiranda, kuri nuolatos nežino, ką daryti, kaip elgtis. Bijo vieną iš, bijo, kad kažkuris iš jų gali norėti būti tuo vieninteliu ir vienas kitam gal neleidžia. Tai vat toks principas, o pasaulis jau smarkiai nuvažiavęs ir akivaizdu, kad jų laikas jau bėga link paskutinė. Bet čia turbūt, kad universalus, nes tai toksai schematinis įvykis, nes po Stalino ten, aišku, kraugeriai rimtesni buvo, bet po to, kai jo neliko, ten visi vienodi buvo, ar ne? Ir jiems ten irgi buvo reikalų, kol pasibaigė urgimą. Aš nežinau, ar tas urgimas ten apskritai pasibaigė šituo atveju, bet jo, čia nu, universalus yra atvejis. Ir žinant, kad Antanas Smetona gal kurį laiką ir galvoja apie kažkokius tai įpėdinius, gal kurį laiką, bet jis, manau, puikiai save suvokia kaip tokiu laiko čia ir dabar tokių garantų, kažkokių ženklų ir tikrai negalvoja, kad tokia sistema turi toliau tęstis. Man atrodo, jis gana puikiai tai suvokia ir pernelyg negalvoja jau, kas po jo. Ir atėjo įdomų momentą. Va čia vat yra jau autoriaus valia ir aš dabar norėčiau paklausti tiesiogiai. 1968 metai, kurie šiaip pasaulyje žinomi visokiais neramumais, ir akivaizdu, kad brėžiant logišką liniją, kad taip turėjo būti Lietuvoje. Kodėl toks sprendimas, kodėl tokia nerevoliucinė lietuvių prigimtis, nes nuspręsta, kad jie viską, ką gali, tai tik tai ten pašurmuliuoti prie nuovados arba ten pareikalauti studentus gražinti universitetą. Tai mes iš tikrųjų tokie esame eriukai, kai eina kalba apie mūsų pačių valdžios vertimą. Vėl bandžiau kažkaip tai suvesti su analogais, kai vyko pasikeitimai Ispanijoje ir Portugalijoje. Ir žiūrėdamas į Lietuvos situaciją dar ketvirto dešimtmečio, nu akivaizdu matėsi, kad pagrindinė opozicija režimui yra ta vadinama krikdemiška. Ji yra organizavusi įvairių, kaip pavadinkime, išpolių, bet akivaizdu, kad tai neturėjo būti kažkokie labai itin smurtingi dalykai. Pati visuomenė gana nuosaiki. Ji agrarinė, daug žmonių gyvena provincijoje mažiau miestuose ir lietai tai keičiasi, yra katalikiška. Tai va šitoj vedant šitą paralelę, galvojant apie tą būsimą revoliuciją, kabutėse ar ne kabutėse, man pasirodė, kad tai yra viskas labai nuosaiku. Nuosaiku. Turėjo galbūt tai būti nuosaiku. Kitaip tariant, užtenka parodyti nepasitenkinimą ir tada ta kartoninė visa nu, švelni diktatūra, jinai ima na, trauktis, ane? Nes jinai nėra kraujo ištroškus iš savo prigimties. Taip, taip. Ir žinant, kaip buvo elgiamasi dar realiais laikais opozicija, nu, vis dėlto irgi įvaržoma ir taip toliau, bet nu, tokių, kaip pasakyt, krūvinų, kažkokių tai išpolių nėra. Nu, keturi komunarai tik taip. Čia sunku pavadinti opoziciją, čia yra antivalstybinis žingsnis. Nu taip va, tai žiūrint į tokius pavyzdžius, sunku ryštis man buvo padaryti kažkokią tą revoliuciją triukšmingesnę. Ir aišku,
pati tarptautinė situacija 68 metų, ypač Čekoslovakijos, man atrodo, netgi tą senąją gvardiją turėjo atvesti protą, kad jeigu mes imsimės kažkokių griežtesnių priemonių prieš tą opoziciją, jeigu jį būtų pajėgus imtis, man atrodo, jie turėjo pagalvoti, kad galėjo sulaukti ir paramos kažkokios, tai arba trečiosios jėgos, tai man atrodo, turėjo atverti labai akis to meto. Bet čia tokios tik tai prielaidos, aišku. Dabar dar apie tą, kas jeigu sudėtinės dalis, nes na, knyga yra pilna ten apie ekonomiką, apie prekybą, bendradarbiavimą, darbo net rinką, tuos užsibuvusius tubelio kooperatyvus, kaip balansą tarp socializmo ir kapitalizmo. Visgi rašant čia buvo sąmoningas tikslas, ar taip išėjo, kad tai visgi yra dar tų sovietinių naratyvų grėjimas, kad nu, jeigu ne Sovietų sąjunga, čia nei kelių nebūtų, nei mokyklų, nei tų cemento gamyklų, viso šito, na, tas ūkis, kiek yra pagrįsti duomenimis tie statyba, plėtra, gal Lietuvai va stadioną nepastato 30 metų, tai gal nebūtų nepastato? Šito jūs labai teisingai pastebėjote, tik yra šiek tiek kovos su tuo naratyvu, nes galim išgirsti, vat, išėję į gatvę, kalbant, kas kiek pastatė ten mokyklų, kelių nutės ir taip toliau, nu, Taip ir yra padaryta. Bet čia jau man prieš kokį dešimtmetį jau pradėjau strikti galvoje, ką kalba mūsų architektūros istorikai, urbanistai, tyrinėjantis, pramonės raidą. Kiekvieną kartą vis išgirdau tokią žinutės, kad štai ketvirto dešimtmečio pabaigoje buvo suplanuota tas ir tas, maisto pramonės, visa plėtra pieno, ten mėsos, cukraus fabrikai ten ir ten, statybinių medžiagų akmeniai svarstė ar Jurbarke statyti fabriką. Ir netgi kai esu išgirdęs kad tokią mintį, kad iki 70 metų ta visa lengvoji pramonė, ji buvo suplanuota kryptis, kiekiai ir didžioji dalis taip ir įvyko tik tai jau kitomis rankomis. Buržuaziniai respublikai buvo suplanuoto, įvykdė socialistinės respublikos. Taip, netgi, nežinau, Kauno Hesas koks nors, jau iš energetikos srities, bet tie visi mūsų dešrų, cukraus ir pieno fabrikai, tai, man atrodo, kryptis labai aiškios buvo numatytos. Ir visa tai yra maždaug iki tų 68 metų. Vėliau jau čia yra labai sunku kažką spėlioti ir tie didieji visi gigantai, tai jau tikrai nesmetoniai Lietuvoje suplanuoti, tie visi sąjunginiai, ar kaip juos ten pavadinti, Kėdainių, Jonavos, Mažeikių. Nors to klausimo, vat Gripkauskas, ar duomai, pasisakęs, kad būtent Latvijai užsirovė patys, kai jie tenai per daug stengiasi išsivalyti komunistų partiją nuo Rusų ir tada jie buvo utilizuoti visi ir gavo visiškus ortodoksus komunistų, kurie atvėrė tai na, plačiai tėviniai, kuri prigrūdo ten ir tų kazachų ir Rusų ir kitų tautybių ir būtent industrializavo, kai Lietuva liko maksimaliai na, tokia agrarinė, kiek buvo įmanoma. Aš noriu kalbėti dar apie na, turbūt emocijas, ne emocijas, kaip čia sentimentus galbūt, nes yra tokia pakankamai griežta citata įdėta, aš tikiuosi, jinai tikra, sakoma, kad vienas kunigas ir tai pasakęs, Lietuvos istorijos kultūra yra nuoga, o primityvokas kunigaikščių kabutėse Lietuvos ar kitų mitų plėtojimas viešojoje erdvėje tiesiog padeda nuslėpti savo vidutiniškumą. Tai aš čia kalbu apie tą iš praeities tavo sūnus tą stiprybę semę. Kaip tautai, kuri tiek buvo neįgiama apskritai, kaip turinti galimybę egzistuoti, kaip ją išlikti gyvai, kur įrastis, nes mums be pigų būdant globalaus pasaulio piliečiais, na, pasišaipyti iš tų kunigaikščių, ne va ten už Lietuvą vyrai ėjusių, nors nieko panašaus nebuvo. Kiek tai buvo tada svarbu lietuviams tarp dviejų karų ir kiek tai yra dabar, na, dar kažkiek aktualu jums atrodo? Citata tikra. Tai yra kunigas, dabar pavardės nepasakysiu, kuris tai pasakė išeivijai Jungtinėse Amerikos valstijose ir tai atspindi tam tikrą tuo metu vykusią diskusiją. Tarpukario viskas suprantama, kunigaikščių visas kultas jis tiesiog turėjo būti, nes reikėjo mobilizacinės kažkokios jėgos idėjos, kad mes esame iš seniau, turime pagrindą ir taip toliau, bet akivaizdu, kad
einant kitais dešimtmečiais turėjo nuplėstis ir pati istoriografija, ir kritiškesnis galbūt santykis, atsiradimas daugiau tų pagrindų, ne tik kunigaikštis. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.